Welcome to Bulgaria. Welcome to Borovets. I am Magalhães. Lenktynės prasideda, pirmą dieną startas, kalnai, kurių mes Lietuvoje neturim. Sakė, saugokitės, ypač motociklininkai, bus labai pavojinga. Tai bandysim važiuoti atsargiai. Šiukas geras, padangos nei figa nekimba. O apačioj akmuo. Gerai išsišėpęs, galvodamas kaip Lietuvoje užsikabinti. А это намного позже будет. О, бензинукас. Vėl prakirtau švangutę kažkur, tai antrą kartą šitam ralį. Gerai, kad dar yra iš kur trumpinti, bet blogai, kad iki greičio ruožo finišo liko tik tai 3 km. Šiandien paskutinė diena. Laukia 150 km greičio ruožo. Pirmas greičio ruožas 140 km ilgas. Ir sakė, būkite atsargus. Antras greičio ruožas, sakė, prieš finišuosim čia prie jūros paplūdimį, bet sakė, nusileidimas link pležo yra labai pavojingas ir, sako, kai kuriais metais daugam baigėsi lenktynės būtent čia. Tai sakė, būkite atsargus. Tam reikės Leonidai Arūnas.
Congratulations, man. Thank you. Good, good. Welcome to the finish. Thank you. Thank you very much. Okay, antros mano lenktynės. Gerokai sunkesnės negu Breslau ralis. Gerokai ilgesnės, plus aplink matosi kalnai, tai mes tais kalnais važiavom. Lietuvoje kalnų nėra, aš kalnuose nesu važinėjęs, tai tokios buvo ganėtinai sudėtingos lenktynės. Navigacija tiesa gerokai lengvesnė negu Breslau. Bet mes finišė ir greičiausiai, kad aš trečias. Su kuo save ir sveikinu. To Arias Pupinas on his KTM.